Sveiki, su jumis sveikinusi Sample B. Šiandien balandžio pirmoji, kuri daugiau žinoma kaip melų diena, bet reikia nepamiršti, jog tai yra melų ir juokų diena. Ketinu jums papasakoti legendą apie tai, kaip aš savo dviejomis rankomis sukūriau Birštono tiltą ir kas iš to išėjo. Legenda paremta tikrais faktais, pačiais tikriausiais. Kai kurie legendos herojai nelabai nori, kad aš pasakočiau šią legendą. Anyway. Tiesą sakant, tiltą pastačiau ne vienas. Man padėjo ne trys žmonės skirtingose vaidinyse, bet prisimsiu visus laurus savo ir neketinu jų minėti. Jolab, kad viskas įvyko 2021 metų birželio mėnesį ir jau visi viską bus pamiršę. Nu gal ne viską. Maždaug tais laikais, kai dar dirbtinio intelekto įrankiai nebuvo smarkiai paplitę arba mes jų net nežinojom, tada viską teko surinkinėti senoviškai, pasitelkiant kūrybą, vaizduotę ir viską atlikti rankomis. Ačiū visiems už pagalbą, nors net nežinau, ar jums teks pamatyti šitą vaizdo įrašą. Pirmiausia, šiek tiek konteksto. Man visada kirbėjo mintis, jog norėčiau pastatyti tiltą ir taip sutapo aplikybės, kad atsirado užsakovas, kuris galvojo lygiai tą patį. Sako, daug nebokėsiu, čia tau bus kaip praboga. Pasakiau, jog pat tiek užteks. Žodžiu, interesas pastatyti tiltą sutapo. Bet kodėl būtent tiltą? Man tiltas taip kaip simbolis. Labiau gal draugystės simbolis, vienybės, draugystės. Taip pat svajodė tapti filmų kūrėjų, tai Sample B visada sakė, kad jei pasatysiu tiltą ir nugriausiu bažnyčią, aš jau būsiu tapęs filmų kūrėjų. Aišku, už tilto pastatymą gavau 10 eurų, tai ir stengiuosi pasatyti tą tiltą už 10 eurų, bet čia ne esmė. Esmė, kad Birštonas toks miestas, kuris neturi tilto. Na, šitas mano tiltas nesiskaito. Bet jei nori nusigauti į kitą Birštono pusę, turi keliauti per Prienus arba žiemą rizikuoti ir eiti ledu. Kad pastatyti tiltą, jam reikėjo lokacijos. Pačiam sugalvoti jos neteko, lokaciją pasirinko užsakovas. Kaip irgi pasirinko apytiksliai tilto dizainą, toks kaip Portugalijoje. Aišku, dabar jei rimčiau įsimčiau to projektu, tai dėl to čia jau pasatytą tiltą iš Blender Kit bibliotekos. Tai čia maždaug ta reali vieta. Pasinaudojęs 360 kameros magiją, paėmėjau apytiksliai Landscape HDR, kurį naudojau šitimui. Negalėjau paimti visiškai tikslios vietovės, nes turėjau valties, o jei ir būčiau turėjęs, valtis būtų subavusi, vis tiek būtų buvę problemų. Nors dabar žinau, kad sukurti Landscape HDR galima ir tiesiog su Google Maps'ais. Dar to nežinojau. Persikeliam į blenderį, kuriame ir pasačiau tiltą. Pradžioje nebuvau daręs nieko panašaus, todėl pridariau nemažai klaidų. Bet kai jūs sakė, jo vertė 10 eurų, svarbiausia, kad tas klaidos per daug neišlipdė. O greičiausiai niekas ir pykės nebūtų. Jis gavosi toks neproporcingas. Pavyzdžiui, aš prisukiau visur varžtelių, visur per sujungimus, karkasą ir panašiai. Bet jie matosi tik iš labai arti. Iš tokio atstumo, kokio buvo padarytas tilto koliažas, tų varžtelių net nesimatė. Anyway, padariau ir daugiau klaidų, bet negi jomis dabar girsiuos. Na, dar gerai pasigirsiu tuo, kad projektas gavosi labai messy. Bet savam naudojimui sėjo. Visiems niekam daugiau projekto failų nereikėjo rodyti ar demonstruoti. Tai galėjau sumest belekaip. Dabar jau girti savo nesėkmėm užteks. Aišku, aš įsikėliau kaip reference tos vietovės nuotrauką, kad daugmaž įsivaizduočiau kaip ir kur kas stovės. Įsikėliau savo HDR kaip pasaulio apšvietimą ir padariau jį debatavą. Susiradau addoną Sun Position, jis yra Blenderio default addonuose, bet išjungtas. Tai man leido nuo nuotraukos nurašyti laiką ir pasirinkti saulės poziciją koordinatėmis daugmaž tokią kaip nuotraukui. Tiltą padariau gada greitai, paskui viską sukombinavau gimpu, kol gavau tokį vaizdinį. Labiausiai šioje situacijoje patinka, kad nesimato tilto atspindžio vandenyje, bet projekto vertė juk 10 eurų, tai kam tiek stengti? Nu gerai, užteks apie tos 10 eurų, tilto galose palikta nemažai broko. Na, tos kolonos atrodė ryškiai nei tema, bet medžiai paimti iš tiesiog iš nuotraukos padėjo viską uždegti. Spalvotas tas tiltas labai gerai atrodė, todėl paruošiau despalvotą versiją. Vėliau ją šiek tiek pagadinau, kad atitiktų reikalo temai. Sekančiam etape niekaip nebūčiau įsivertęs už pagalbą. Už šitą etapą niekas nebokėjo, jį atlikom savo iniciatyvą. Reikėjo parašyti straipsnį ir nusiųsti vietinę žiniasklaidą. Žodžiu, viskas buvo atlikta. Tiltas atsidūrė vietiniai spaudoj. Mus nustebino, kad tiltas vietiniai spaudoj atsirado taip paprastai. Jis ten išbuvo keletą valandų, kol buvo ištrintas. Žodžiu, sakovo 10 eurų mes atpirkom su kaupu.
Galiausiai buvo išaiškintas visas pokštas, tik neįsiaiškino, kas tai atliko. O šiandien prisipažinsiu, kad tai atlikau aš, Sample B. Daugiau niekas be manęs nemoka naudotis blenderiu, na išskyrus Ian Hubert. Jis moka kur kas daugiau, būtinai jį prenumeruokit jo to Huberto kanalą, nuorodą rasite aprašymą. Ši istorija toli gražu nesibaigė, nežinau ar tai šio pokšto dėka, vėliau tiltas buvo pažadėtas. Mistiškai rasta jam lėšų ir panašiai. Per rinkimus irgi pažadėta tiltą pastatyti per maždaug 2 kadencijas. Valdybės administracija yra paskelbusi ir nupirkusi paslaugą investiciniam projektui paruošti pėsčiųjų ir dviračių tiltui. Tai šitie darbai tikrai yra daromi, jie nėra užmiršti. Gatvės atkarpos yra pasfaltuojamos, kiek įmanoma, bet negalima remontuoti gatvės, kol yra apleisti pastatai. Ačiū. Ačiū, kadangi paskutinis labai daug ko nepasakysiu, tik tai galiu pasidžiaugti, kad šioj kadencijai, kuri baiginėjasi jau, tikrai yra sutarimas dėl pėsčiųjų ir dviračių tilto. Gal tai buvo ir kiti dalykai, bet aš tiltą vis dėlto pastačiau. Teko šį vaizdo įrašą permontuoti, nes atsirado naujausios informacijos apie tai, kad Birštone ruošiamasi statyti tiltą per Nemuną ir jam skirta 9-13 milijonų eurų. Palyginimui mes parašėm 17,5 milijonų eurų, nes tada buvo miesto jubiliejus 175 metai. Štai tokia ta Birštono tilto istorija, tikiuosi, jog jums tai patiko. Taip pat žinosite, kaip galima pritaikyti blenderį balandžio pirmos poreikiams. Studiją susitiksime kitose video.